Paskutinėje Dzūkijos kultūros kongreso dieną nuskambėjo antroji dzūkų dainų šventė. Iškilminga dainingų žmonių eisena nusitęsė nuo Laisvės angelo Alytaus centre iki jau miške plytinčio dainų slėnio. Joje žengė pusė šimto chorų ir dar daugiau šokių ansamblių, porą dešimčių kaimo kapelų ir orkestrų. Didžiausi buvo alytiškių, druskininkiečių, lazdijiečių ir varėniškių būriai. Dainuoti ir šokti atvyko Eišiškių, Punsko, Trakų ir kitų vietovių dzūkai. Daugiausia skambėjo graudžios, harmonizuotos dzūkiškos dainos. Melodijos tekėjo ir vingiavo kaip Nemunas, ošė kaip girios. Tarpukarį vykusią pirmąją šventę priminė dainos Ksavero Sakalausko Vanagėlio žodžiais. O kad dzūkai ne tik lyriški, bet ir labai linksmi, parodė šokėjai. Aikštė žaliavo rūtom, mėlynavo linai, žydėjo kitomis dainavo šalelės spalvomis.